Nu, galvojau, su kojom bus blogiau, bet jaučiasi, aišku, kad vakar kopiau iš tavo šį gražuolį už medžio pasislėpusi, bet dar nėra taip tragedija. Sveiki, bičiuliai. Nu ką, tikiuosi, vakarykštis vlogas patiko. Jeigu dar nematyt, gali patikrinti ir pažiūrėti, kaip man sekėsi kopti Taranakio ugnikalnį. Ir tuo pačiu antrą pagal pavojingumą ugnikalnį kalną viršūnę, gal taip būtų tiksliausiai vardinti antrą pagal pavojingumo viršūnę visoje Zelandijoje. Kaip ir sakiau vakar vloge, ant šito ugnikalnio per paskutinį 200 metų yra žuvėjo 84 žmonės, bet dar daugiau yra žuvusi ant Kuko kalno. Nu dabar ką, toliau tiesiu savo važiavimą ir važiuosim į salos gilumą link Tapo ežero, kuris yra didžiausia Zelandijoje, ir taip pat link aukščiausio ugnikalnio Ropehu, į kurį taip pat kopsiu. Tai nežinau tiksliai kada tas įvyks, bet manau savaitės bėgė tas turėtų būti. Tai vat, kaip ir neblogai. Maniau bus kojos labiau mirusios, bet viskas gut. Aišku, čia prie kelio miegoti nebuvo labai labai super, bet buvo paskutinė viltis. Bent šiukšliadėžė buvo, tai išsimečiau šiukšlių. Lekiam. Ten biškį kalniukų yra. Nėra daug, bet tokie va. Zigzagai. Ir mašino apmažėjo, tai bent tiek. Galiu truputį ramiau vidurį kelią pavažiuoti. Važiuodamas paskaičiavau, kad Taranakis buvo mano įkoptas 17 ugnikalnis. Visai neblogai. Daugėja jų. Nusekantis va bus Ropehu. Bandysim jį įkopti. 18. Ir bus kaip ir toks pats kopimas, turbūt paskutinis mano kelioniai. Daugiau viršukalnių nenusimatęs. Bet dar netoli Ropehu yra ir Hobitonas. Jo, tai aplankysim Hobitų sostinę, kur buvo filmuotai Hobitai per Žiedų valdovą. Daug kas klausė, kada lankysiuos ten, tai jau pakankamai greitai. Nelabai toli esu. Ir jo, paskui grįšiu vėl į pakrantę. Dėsim po truputį link Auklando.
į ten, kur ir atskridau. Na, bet dar nuo Oklando palei vakarų pakrantė bus keliukų iki šiauriausio taško. Panašu, kad šiandien ir rytoj visas kelias eis palei tokias kalvelės. Iki kol iššoksiu į kitą kelią. Fangamomona. Gam šeši. Nu, šiandien turbūt sunkiai aš pasieksiu juos. Jei dar 10-15 kilų susiuksiu, būsiu laimingas. Matot aplink mėnulį tokią aurą. Geras. Nu viskas, sustojau. Kiek čia galima minti, ta prasme. Baigi išsikraut mane ton galvos ciklopas. Arba čianais kažkokie truputį žolės plotai prie kelio. Šviesa baigi išsikraut. Arba skardžiai šone. Žodžiu, visiškai nėra pasirinkimo ir jau taip jau nežinau. 2-3 valandos, tai nedaug ir numyniau šiam 7 kilui. Nu, šiandien ilgai užtrukau su vlogu montuotai. Biški, nuom to laiko susidegino. Tai bandau prie kelio čia ir miegot. Gerai tai, kad mirės kelias. Visiškai nėra mašinų. Čia kol myniau šio, ką žinau, 3 mašinos mane prasilenkė. Tai geriau miegosiu čia negu praeitą naktį. Prie tos autostrados. Biški ryšio yra. Na tai vat, tolo nuo ugnikalnio. Čia mano ta buvusi naktis. O dabar va, po truputį judu. Kiam trečiu keliu. Pohokura tiksliau. Pravažiavau ir važiuosiu dar čionais. Zigzagais. Kalvelėm. Iki pat Taumarunui, tai čia bus toks didesnis miestas, man iki jo 96 kilai. Tai jeigu ir to anksčiau atsikelsiu, tai ir atsikelsiu ir nuvažiuosiu iki jo. Ant vakaro paskui leisimės žemyn, link kito ugnikalnio. Kaip ir toks planas. Dabar, kai nutolau nuo kranto, gilinį salą ir temperatūrą krenta realiai 2 gubai. 5,5. Garas eina. Nu, kad taip miegos prie kelio, tai nepamenu, ar yra buvę. Nu, visada būna pirmas kartas. Nu, koga čia gyviai pas mane gyveno. Paleisim tave gyvent. Atsiminat, kai keliavau ir prie tų akmenų sutikau vokietį, bet ten buvo apsikrūvinęs kelienį, tai dabar dar susirašėm, tai sakė irgi bandė kopti Taranaki, bet pamatė, kad turų prognozės savaitį laiko nieko gero su Taranakiu, tai nuvažiavau į kitą pakrantę. Jo, sakau, aš irgi 3 dienas laukau, kol geresnis oras būtų ir tai vis tiek turėjau debesį ant viršūnės. Tai klausė dėl kačių, tai gal dar galvoja kopti Taranaki. Nusinčiau nuorodą. Nes jei neklysiu to vokiečio vizą, liepos mėnesį baigėsi, tai vat, už mėnesio laiko išskris jau visai. O tada, kai susitikom, bremačkai atrodo, ta liepa taip toli, o dabar va, bus toj, va tai va. Ką, reik kažką pavalgyt.
Jo, temperatūra biškį pakrito, bet, nežinau, su termorūbais, va, drąsiai. Kažkas, nu šiaip va, tiek lietuviai klausia, ar nešalta miegoti, tiek patys zelandiečiai klausia, ar viskas ok. Nežinau, su miegmaišiuku, ant kilimėlio, jokių problemų su miegu, visiškai. Šilta visas naktis. Buvo gal tik tais dvi naktis per visą kelionę, kur taip pašalau biškį, dėl to, kad tiesiog buvo miegmaišio galas užšlapęs. Tai tiesiog neišdžiovinau normaliai. Ir dėl to pėdos užšalo ir buvo šaltoka miegot. Bet tik dėl to, jeigu tai būtų buvęs sausas miegmaišis, tai būtų jokių problemų. Tai galiu beveik sakyt, kad 99% daugiau dar net procentų visos naktys buvo liuks. Nu, mašinu kaip ir nepravažiuoja daugiau niekas. Nu, vėlų. Tai ir net važiuos turbūt. Jo, einu mėgot. Ačiū, kad buvot. Ačiū, kad žiūrit. Kirtavus.